Sveiki, šioje pamokoje pakalbėsime apie įrašo tipą. Va, kaip matote, egzaminų užduotyse būna prašymas ar reikalavimas, nurodymas naudoti įrašo tipus. Iš tikrųjų, tai tiesiog yra kelių kintamųjų sugrupavimas pagal prasmę. C++ kalboje tai vadinama struct, nuo žodžio struktūra. O Paskalio kalboje tai vadinama rekord. Na, žodžiu, įrašas. Taip, jeigu aš parašyčiau C++ struct tutorial, man čia išmeta iš karto šio bei to. Ir aš čia jau atsidaręs kažką turiu. Na, standartinį C++ tutorialą paimsim. Ir, na, štai čia pavyzdys, kaip atrodo tas įrašo tipo aprašymas. Tai yra, mes parašom struct, sugalvojam pavadinimą mūsų naujam tipui, tarkim, produktas, ir nurodom, kokius, kaip sakant, duomenis jis turės saugoti savyje. Tai yra tarsi papildoma dėžutė, kurioje yra skireliai, vienas yra svoris, kitas yra kaina. Taip. Ir paskui galima apsirašyti tos produktus. Tarkim, obuoliai, ten bananai, melionai. Ir kiekvienam, reiškia, produktui galėsim nurodyti, kiek mes jų turim, ar ten norim pirkti, ir kokia jo kaina. Greičiausiai kilogramo. Taip, čia dar kitas būdas iš karto apsirašyti ir tipą, ir išvardinti jau kintamuosius. Bet čia tik tais, kaip sakant, skirtingi variantai, kurie daro tą patį. Ir čia pademonstruoja, kaip jau paskui pasiekti tos domenų laukelius. Tai yra, mes turim padėti tašką po produkto kintamojo ir tada nurodyti, kurį laukelį mes naudosime. Taip. Ir čia yra pavyzdys, jau kuris netgi veikia. Galim nuskopijuoti. Pavyzdys yra apie filmus. Tai yra filmo tipo struktūra, kurioje yra filmo pavadinimas ir metai, kuriais išleistas. Ir čia du filmai, mano ir jūsų. Ir jie pasiruošia funkciją. Funkcija, kuri mokės atspausdinti informaciją apie filmą. Nes tiesiogiai cout ir yours parašius, aiškiai, nesuveiktų. Nes jis turi tos skirtingus laukelius ir reikia kiekvieną laukelį atskirai atspausdinti. Tai čia jie apsirašo funkcijos ten anksto, paskui pačią funkciją įprasta ganėtinai yra išsamei aprašyti jau po pagrindinės programos. Čia pagrindinė programa eina. Joje bus naudojama ta print movie funkcija kažkur, va čia matau. Dėl to ją paminime iš anksto. Tik jos antraštė. O jau paskui pilna tą funkciją prašome programos gale. Po pagrindinės programos. Davai nuskopijuojam. Taip. Ctrl C. Aš jau buvau ją pabandęs. Per naują nukopijuosim. Taip. Na ir pabandom paleisti, ar veiks. Ir neveikia. Ai, nenukopijavau, kaip sakant, funkcijos pilna aprašo. Kažkaip čia keistai pažymėjau. Taip, Ctrl C. Taip, tas, kur atspausdina atskirai pavadinimą, atskirai metus. Metus, kaip matom, tarp skliaustelių, kad būtų, nu, suprantamiau. Štai, kažkas vyksta. Sako, įvesk filmo pavadinimą. Tadas Blinda, tarkim. Kuriais metais? Tarkim, 1800, nu, aš čia bet kokiais. Štai, ir parašo, kad, tarkim, kompiuterio mėgstamas filmas yra Kosminė Odisėja, o va štai mano yra Tadas Blinda. Gerai. Galim pažiūrėti dabar nuosekliai, ką ta programa darė.
jinai. Dar toks niuansas filmo pavadinimui, kuris gali būti iš kelių žodžių su tarpais. Jinai naudoja funkciją getLine, kuri būtent nuskaito visą eilutę iš karto. Nes jeigu nepaimsim visos eilutės, tada ims iki tarpo ir pavadinimui paims tik pirmą žodį. Taip. O čia metam nuskaityti galima buvo paprasčiau. Jie čia kažkaip labai įdomiai darė. Čia galima buvo tiesiog cina parašyta. Taip. Štai nuskaito filmo pavadinimą, nuskaito metus. Ne, paprašo įvest metus ir nuskaito juos. Ir tada parašo. Mano mėgstamas filmas pagal šitą informaciją atspausdina. O štai jau naudotojo šios programos mėgstamas filmas yra čia atspausdinamas. Tai va. Svarbiausia turbūt yra suvokti, kad jeigu čia apsirašėm laukelius, kaip sakant, tai tuos laukelius galim pasiekti po kintamojo padėję tašką ir tada jau gali su jais daryti ką nori. Tiek priskirti reikšmės, tiek jas paskui naudoti. Va čia pagal tą naują tipą, filmo tipą, gauname filmą ir tą filmą atspausdinam jo pavadinimą ir metus. Galima būtų sukurti dar funkciją, kuri, pavyzdžiui, tos filmus palygina, pagal kuris buvo išleistas, tarkim, pirmiau. Ir kas svarbu, kokia nauda iš tų struktūrų apskritai. O nauda tokia, kad mes galim programą tvarkyti, nežinodami visų, tarkim, programos, turėt pagrindinę programą, jos bendrą eigą, nepriklausomai nuo detalių. O detalės tai yra būtent tie laukeliai, kurie bus pas mus kintamuosiuose. Štai pavyzdžiui, norime padaryti programą, kurioje mes tiesiog įvestume dviejų filmų informaciją ir paskui atspausdintume juos bei atrinktume, kuris filmas, tarkim, išleistas vėliausiai. Tai mes galėtume turėti funkcijas, kurios nuskaito informaciją apie filmą. Pavyzdžiui, read movie pavadinsim. Ir čia, tarkim, one movie kintamai turėsim. Paskui read movie another movie. Štai, jeigu tokius kintamosius turėtume, aš čia jas kur nors aprašysiu. Movies type. Ir čia parašom one movie another movie. Gerai. Ir sukuriam funkciją, kuri panašiai elgsis. Tik jinai bus nebe void, o movist, kuri mus nuskaitys informaciją apie filmą. Read movie. Kažkaip didžioji redieniai tema čia. O read čia nieko nereiks. Taip. Read movie einam apsirašyti. Pilnai. Taip. Tukšt. Biškį stabdom. Kas čia dabar? Taip. Tukšt. Read movie. Nu gerai. Taip, kaip mes jį nuskaitysim, čia susikursim savo. Taip, movie, tarkim. Ir ką mes prašom, mes galim paimti tą dalį kodo, kuri būdavo čia nuskaitimui iš klaviatūros.
Taip, ir čia bus bendrai filmas. Movie. Movie. Taip, dabar to nebenorim. Ištrinam ir neužmirštam gražinti mūsų filmo informacijos. Taip, read movie turim funkciją, galim ją naudoti. Taip, nebebus mūsų jau tos Odisėjos. Maistestr nebereikalingas čia. Šito pavyzdžio mes ten išsisukom be jo. Mine yours irgi nereikalingas, bet po struktūros aprašymo svarbu neužmiršti kabliataškio. Po funkcijų aprašymų va to uždarančio skliausto kabliataškio nereikia, o po struktūros įrašo tipo aprašymo reikia. Taip. Žiūrim, ar veiks one movie. Ir čia mes parašom one movie. O čia parašom another movie. Čia jau nebebus my, bet bus one another favorite movie is. Gal net veiks. Pabandom. Ne visai. A, ne taip prašau. Tukšt. Mes turėtume taip čia padaryti. Tukšt. Lygu. Tukšt. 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 Na va. Enter title. Nesvarbu, Robinas Hudas. Metai, nežinau kada. 1980. O, čia kažkaip keistai susipainiojo. Nu, žiūrim, ko baigsis. Taip, 1990. Ne, čia negerai, kad iš karto metų paprašė. Reiškia, antrą filmą nuskaitydamas jis kažką pasipainiojo. Tas cinas matomai paėmė metus ir kažko nesuprato. Antram filmui matomai reikėjo naudoti tą gudrybę, kurią jie buvo pateikę. Čia. Tuomet nesusipainios nuskaitimas iš teksto. Pabandom. Tukšt, tukšt. Taip, maestro dar reikia paimti. C++ turi daug visokių galimybių, kad jose dažnai galima pasiklysti. Jis nuskaito iš pradžių visą eilutę. Ir paskui iš jos pasiema. Metus. Taip, ir aš čia buvau kažką dar užkomentavęs. Ai, nebuvau. Gerai. Šitam žaidimui reikia šios bibliotekos. Tam būtent metų nuskaitimui tokiu įdomesniu būdu. Na, pabandom dar kart ten. Ok. Taip. Robinas Hudas 198 Batmanas. Ai, bus taip. Nu ir kiek čia bus? 199 gal. Taip. Dabar jis parašo apie kiekvieną pilną informaciją. Gerai. Kaip matom dabar programoje, pas mus net nesimato kokie kie yra laukai tame filme. Ir galbūt galėtų būti dar vienas laukas koks nors, kur būtų aktorių sąrašas arba pagrindinės aktorius. Čia koks nors string aktorius. Ir tada mes kiekvienoj funkcijoj, tiek read movie, tiek print movie,